Sveiki, tai turiu laiko šiek tiek ir norėjau pakalbėti apie 6-8 savaitės, kurios yra skirtos mamoms po gimdymo. Kiekviena mama, kuri pagimdė, tikrai išgirdo tuos 6-8 savaitės, kad tai yra savaitės skirtos gijimui mamoms. Taip, ir tada jau turi eiti pas ginekologą po tų 6-8 savaičių apžiūrai, ar viskas tvarkoj, ar randai gyja ir kaip mama jaučiasi. Taip. Tai kas atsitinka po tų 6-8 savaičių? Mama nueina pas ginekologą ir dažnai, jeigu viskas tvarkoj, jeigu viskas jau kaip ir gražiai gyja, mama gerai jaučiasi, tai paragins gydytojai, kad eitų sportuoti. Taip. Pasakys, galit jau grįžti į savo mėgstamą sportą. Tai kliniškai tos 6-8 savaitės yra tos savaitės, kada reikia išsigulėti, priprasti prie to naujo gyvenimo. Taip, ir taip, per tas 6-8 savaitės randai gyja, užsitraukia žaizdos, taip, bet pilnai, kad sugytų po, tarkim, Cezario pjūvio, taip, ar šiaip jeigu plyšo, tai pilnas gyjimas trunka 12 mėnesių. Taip, tai visų pirma, po tos apžiūros rekomenduočiau neįti į sporto klubą pirmą, bet susirasti specialistą, fizioterapeutą, trenerį, nėščiųjų ir po gimdymo ir iš lėto saugiai įeiti į judesį, sportą ir būkim dėkingi savo kūnui ir atlaidus ir nereikalaukim iš jo daugiau negu jisai gali. Mes prisiminkim, jisai beveik metus nešiojo savyje, augino naują žmogų, kurį paleidot į šią žemę. Taip, ir būkim jautrus jam. Ir dabar kaip tik artėja Valentino diena, tai aš pakviesiu mamas, kurios tikrai labai nori. Padariau 3 asmenim nuolaidą, asmeninėms sesijoms. Tai jeigu galvoji, kad tai tau, tai susisiek su manim.